Dievas yra meilė, išmintis ir tiesa. Trys didingi pasauliai, kuriems pažinti prireiktų visos amžinybės. Esama trijų dalykų, kurių dėka mes pažįstame Dievą. Tai dieviškoji meilė, teikianti gyvenimo pilnatvę. Dieviškoji išmintis, skleidžianti pasaulį tobulą šviesą bei harmoniją. Ir dieviškoji tiesa, atnešanti visišką laisvę. Kalbėdami apie tris Dievo asmenis, omenyje turime, kad pirmasis Dievo asmuo yra meilė, apsireiškianti pačiu gyvenimu. Antrasis Dievo asmuo yra išmintis, išsiskleidusi žinojimo šviesoje. Trečiasis Dievo asmuo yra tiesa, atsivėrusi laisvėje. Todėl egzistuoja trys žmogiškosios dvasios, sąlyčio su dieviškąja taškai. Pirmasis – meilė, antrasis – išmintis, tai trečiasis – tiesa. Iš pirmojo žmogaus susiliejimo su Dievu, jame kilęs meilės polėkis tampa nenutrūkstamai almančia gyvenimo versme. Tačiau ši versmė turi rasti savo kelią. Todėl antrasyk susieinama su Dievu, tai yra išmintimi, nubrėžiančia šią kryptį. Todėl pirmasis žmogiškosios dvasios siekis yra gyvenimas. Antrasis žmogiškosios dvasios siekis yra žinojimas. Trečiasis žmogiškosios dvasios siekis yra laisvė. Dvasiai pasiekus žinojimo rezultatas esti šviesa. Kalbėdami apie dieviškąją išmintį, mes turime omenyje beribės erdvės šviesą, kuri niekuomet neužgęsta. Šviesa – tai išminties veidas, o fizinė šviesa, kurią mes naudojamės, tai yra kosminio žmogaus proto veiklos, sukuriamos energijos pertekliaus išdava. Kosminis žmogus įgyja tiek žinių, jog skleidžia šviesos perteklių. Išmintis – tai meilės sukurtų amžinų dieviškųjų formų pasaulis. Meilė – tai esmių esmė, o išmintis – tai formos, išsiliejančios muzikoje ir poezijoje. Išmintis yra pasaulis, kuriame nuo neatmenamų laikų slypi visa, ką sukūrė Dievas, ir visa, ką sukūrė didžiosios sielos, ir visa, ką sukūrė žemės žmonės. Todėl šis pasaulis pasiekiamas ir mums. Iš šio pasaulio kyla tikrasis žmogaus sieloje, jo prote visa taip pat suranda savo vietą. Visos idėjos tampa aiškios, apibrėžtos ir pasiekia tobulos harmonijos. Žmogaus protas išsiskleidžia. Jis regi, jog didysis dieviškasis pasaulis gražus, kad jame viešpatauja harmonija bei tvarka. Ir valdant išminčiai, ši tvarka yra nepažeidžiama. Jis regi, kaip jo dvasiai atsiveria neaprėpiamas veiklos laukas. Ir tada jis ima statyti. Tik Dievo išmintis patenkina žmogaus dvasę. Tačiau išminties kelias yra visų sunkiausias. Tai mokytojų kelias. Tik tobulas žmogus, mokytojas, jis tengia skleisti išmintį. Ar žmogus įžengs į Dievo karalystę?
lemia jo žinojimas ir išmintis, bet ne jo meilė. Dievo karalystė per malonę nepasiekiama. Įeiti Dievo karalystėn ir užimti ten garbingą vietą įmanoma tik išminties dėka. Išmintis didžiausia dangaus dovana. Ji pats brangiausias nedūlantis lobis, kokį tik žmogaus dvasia gali turėti. Jeigu žmogus išmintingas, jis įgyjęs didžiausio dieviškojo gėrio. Išminčius, protingas, galingas, jo šviesa nuolat stiprėja. Nepasiekęs išminties, dar nėra tikras žmogus, kalbėt aš jo apgyvendintoje žemėje ir džiugina mane žmogaus sūnus. Tai protinga žmonių sūnus. Juose džiugoja išmintis. Dievas sukūrė visatą, pasitelkęs išmintį, jį sukūrė ją išminties sūnums. Dievas gyvena juose, jie supranta jo išmintį ir jį šlovina. Dievo šlovė atsiveria vien per išminties dėsnį, todėl tik išmintingasis gali šlovinti. Išmintingas žmogus patyrė ir patikrino visą, ką žino. Jis be paliovos atkakliai siekia meilės. Jis trokšta mylėti ir daryti gerą menkiausiam jo regimam sutvėrimui. Juk išminčius vienodai vertina didelius ir mažus dalykus. Išmintingasis gyvena be įstatymo. Kvailys privalo gyventi su įstatymu ir pagal įstatymą. Jeigu išminčius paiso įstatymo, jis yra nelaimingas. Kvailys nepaklūsdamas įstatymui taip pat nelaimingas. Išminčius visuomet esti santarvėje su tuo gyvuoju įstatymu, kurį Dievas įrašė jos sielon. Jis yra anapus laikinojo gyvenimo aplinkybių. Tu, besiveržintis į šviesą, klausyk išminties žodžių. Jeigu trokšti pasiekti dieviškosios išminties ir įspėti gyvosios gamtos paslaptis, sakau tau, jog nėra kito kelio, išskyrus kentėjimą. Kol teisi, inkšti, skundėsi, esi toli nuo išminties. Nustojęs teisti, priartėjai prie išminties. Filosofuodamas, esi toli nuo išminties, nuo savo mokytojo. Paliovęs filosofuoti, tu arti išminties, tu prie savo mokytojo kojų. Praradęs gyvenimo prasme, ieškok to, kas šviečia. Mokykis iš to, kuris skleidžia šviesą. Atmink, dorybė gyvena tik ten, kur niekuomet nebūna tamsu. Draugauk su tuo, kuris neaptemsta. Verškis į šviesą ir neužmiršk. Žinojimas neateina iš vienos vietos. Ir šviesa patenka ne pro vieną langą. Nesuskaičiuojami žinojimo keliai ir begalė šviesos langų. Įsileisk išmintį į savo protą. Tada aplankys šviesa ir žinojimas suteiks tau pagalbą. Tik šviesus išminties kelias veda į tiesą.